Bomžau sarai prie didelis karvis. Ne, kas tu čia bomžau žmonės, nes jiem nesąmonė. Čia aš vergas, karočią. Man rodo, kad reikia įsikaut. Ne, bet šiaip tai neblogai. Vat, tik tai gerų orų reikia. Šiaip tai bomžaut man patinka. Papildant. Tai varau link, dabar varau link Koralų, po to į Pilus galėsiu užvaryti. Bet iki Pilų ten toli varyti. Žymis Europas. O, čia kažkoks naujas žmogus žymis Europas sveikas. Vakar nemačiau tavęs streamerių, užsakas naujas kažkoks. Atrodo lyg ir giedrė, gal rimtai rytoj geras oras bus. Šiandien įrodė, kad bus apsiniaukė. Sveikas, Ernis. Dėsiu, tai jau. Ne. Mačiau, Domus Pro Dodo pica turi skarb dėžutėje prie šiukšlių dėžės, jei varys ten nusuk. Domus Pro. Pala, kur čia randasi Domus Pro? Blet, šiandien vapšė nesirenka, gal, 4 eurus pririnko, 5. Nesirenka šiandien. Šaltas oras šiandien. Sties. Fabai, ai. Palokai, fabai. Tai rodo, o, Vid Boys. Kas čia per Vid Boys? O, ir Vid Boys verified. O kontikus prie MC žiūrėjai? Ne, nebuvau šiandien prie MC. Vid Boys. Ainis streameris. Nežinau tokio Vid Boys. Ainis. Negirdėjęs apie tokį. Ainis Kiko legenda rimtai. Eik tu sau, tai ką čia Kiko legenda tie? Matot, aš dažniausiai YouTube žiūrėdavau ir tik tokia ištraukas, ką Vidbois Ilgauskis. Kaip aš nežinau jo? O ką tu tokia streamindavai Vidbois, gal ir žinau? Apie ką jisai streamus kurdavo, gal aš ir žinau? Gal matęs kažkur tai? Jeigu sakot legenda. Blet, jeigu čia jau žalės, tai pripysus sotkas ir viskas. Blet, jeigu pripysus, tai jau turėjau matyt, Nes man, blet, ką žinau, geriau on stream. Turėjau matyt tada. Slepia ištraukė, šlepą ištraukė, kas antrą streamą. Klaviatūrų 12 sulaužės yra, nafik. Ar negaila tų klaviatūrų laužė? Brangiai jį kainuoja. Nebent ten iš Maksimos patitaką. Ką deivulis? Bet jeigu jau čia žalės atėjo, tai rimtas, blei. Rimciaga, čia dar ne aš, Aš dar tik tiktokoj bomžas, Kada į Kauną grįšiu pasilgimą? Į Kauną? Tai va, atšils orai, važiuosiu po visus miestus su Virga. Tikrai bus šitų streamukų. Ir ne tik po Kauną. Šiaip tai sakau, šiais metais norėčiau Lenkijai pabomžaut, Berlyne. Bus matyt.
Bus matyt. Vėlikas kainavo 2200. O pamatau, atrodo, vieną skarbę. Bus matyt, ar prasimušiu. Nėra lengva. Reikia gerus kontentus galvot, kažkas, kad žmonėm patiktų. Čia tai taip aš. Kaip pasakyti. Labiau ties bendravimu su žmonėm. Aišku, gerai, jeigu dar tenai žinot, ir kaip sakant, neslėpi. Tikrai gerai, jeigu dar kikas ten kapeiką kokią sumokėtų. Bet taip tai labiau ties bendravimu aš. Žalės, bet ant bet ne tasai tipo, kaip pasakyt. Oi, kaip čia pasakyt. Dar ne partneris, žinai. Jo, jau kad žalių tapau, tai jau čia irgi pasiekimas, Ai, ko aš čia vaikštų, įsikalbėjau. Noriu patikrinti, kas ten per bonkė, bet ten, man atrodo, pienas bus, nahui. Man atrodo, o gal, ne, sakau, pienas, Gal to ir vaikščiau čia. Ratais, kvadratais. Vidvais rakyka parnis jo valandinį 100 H. Eik tu, 100 eurų valandą. Nu, nahui. Tai jeigu 100 eurų tu į valandą gauni, tu, belia ką jau gali daryti, jeigu tu tiek gauni, nahui. Pizda. Po 30 valandų prastrymini, 3 gabalai, nahui. Gauna vieną dolerį į valandą. Ne, kad ir dolerį gau. Doleris gal, tipo, kodėl, jeigu suki kokius savaitę, pavyzdžiui, ramiai suki streamus, tarkim, po 10 valandų, tai, tarkim, 70 valandų, 7 dolerių jau kažką. Tai 7 dolerių geras streamų nesusuksi. Žydas po 600 eurų pisas. 3 eurai valandą, tai zaibys 3 eurai valandinis. Visai pohui. Tarkim, 2 savaitės pastreamini paprastai ir jau antrą savaitę gali jau kažką geriau įpis, tokį kažkokį rimtesnį streamą. Ir po 3 eurus. Tai tarkim, po 10 valandų kiekvieną dieną streamini. Tai pala 70, tai 210. Taip, kokias 2 savaitės pastreamini, jau už 400, jeigu 402 eurų į vieną streamą investuoji, tai jau neblogas streamukas turėtų būti. Ką čia rašo? Galėsim mes darbą, kai gausi partnership. Galės ir mane mes, ne. Jūratės nemesi. Niekada nemesčiau. Jau per daug primėčiau, neprimėčiau, buvo ten su Jūratė pas mus pykčių, tai sakau, su Jūratė geriau, gerai su Jūratė. Zaibys. Kai šalta ranka, Taip, čia dabar ką mes čia tikrinsim šituose. Prisiduosim čia tarą, po to ką, po to, jau po to varysim į plovyklą, po to į pilaitę, Kai zaibys Jūratė. Kad visi, žinai, taip į zaibys Jūratėlę. Tuo, kur aš čia važiuoju, ne ten nuvažiavau, Nusikalbėjau, kažkaip. Tai kur? Dėl to čia turbūt oda traukia tą šaltį dar, Rami, ar Jūratės pizda? Deivulį, ką čia nesąmonė šneki. Visų moterų tokia pati šita. Ir aš čia kažkur esu skaitęs, kad moterim katytės nesensta, Visi šnekėsi deivulį, po to žmoguos, Nešnekėk nesąmonė. O dadepa.
Блядь, kai rankom šalta, eina nahų. Reikia greičiau depozitą pridarinėti, šilbišį. Po taip atšalo prieš tai valandą ten ar kiek. Beveik, o, čia 2 depozitai. 2 valandas beveik strimino, nebuvo šalta, dabar ble šalta pasidarė. Gal laukia atšalo, ble. O čia pasikelia, gal fui pasikelia. Ai, nebibys riebiausias. Kas čia, žiūrėkit. Kamoliukas kažkoks tai. Kažkoks kamoliukas. O, dar vienas depozitas. O, koralai juda šiandien, ble. Oi. Taip, daugiau nėra. Aš tai toleruoju, kai man nežeidinė, bet kiti žmonės tai netoleruoja. Man tai pohui. Kiek laut? Koks viešas Portugalija, atvažiuoju prie Domus Pro. Kaip su Iratas susipažinau? Per draugas LT. Esi spinnerį gyvai matęs, jo. Ir spinnerį, ir žurnalą. Ką čia dar? Plaspinnerį gyvai matęs, žurnalą, Maybachą. Maybachas tai tipo per, kaip daro kontaktus, tai nepasakysi, kad. O kai sustinki, tai, blėt, nu, toks normalus žmogus. Žurnalas irgi anksčiau prieš 2 metus buvo normalus, gal kol niuchint. Taip žiauriai nepradėjo. Po to, kai jau pradėjau niuchint, tai stogelis jam viskai pavažiavo ir, karoči, nieko gero iš to žurnalo dabar. Anksčiau tai normalus buvo, tikrai cekavas bachūras. Gal jis visada niuchindavo, gal anksčiau tiesiog ne taip dažnai. Bet, nežinau, anksčiau kaip buvau matęs, tai tikrai normalus buvo. Bet man atrodo, jis anksčiau neniuchindavo. Ten spinneris užkrėtė. Šitais niuchais. Ai, blėt. Kas gero iš to niuchos? Vien gerdamas tu smegenis pragerį. O dar niuchinį tai iš viso, blėt. Pizda. Kiek čia žmonių. Čia praustis negalima. Čia praustis negalima. Ну, руки мыть. Должно помыть. Nu, o čia kaip šilta, blėt, prie aromato. Čia galima mėgot, nahui. Taip, žiūrėsim, kiek aš čia uždirbau, blėt, per tokį ilgą laiką, nahui. Čia nieko gero, nahui, čia nesurinksiu, nahui. Taip, nu įdomu, kaip galvoju šitą prisiduos, ne, aš manau jo. O, prisidėjo. Raimis skarbin mechanikas, o šita, ir šita aš galvoju prisiduos. Prašym išimti dar, bandyti dar kartą. Palauk, gliūčina biški. Ai, blėt, užgliūčina. O gal šitą ir neprisiduos jau. Dar bandom. Ne, šitą 3,20 sako, blėt. Nežinau, čia nebus daug, blėt. Nu, €10 jau yra. Euras ten. Eik, čia kuinė, blėt.
Šiena. Kaip? Pridaviau. Va, imkit, dažinai. Ko čia atsijungas trimas? O, žiūrėkit, rimtai 320 kažkas tai atspėjo, pala. Blet, atsijungi kažko tai, trimukas. Trys 360. Beveik 3,7 vietų įpirkti. Tai visai dar neprastai. 3,6.